Šįkart greičio liniją kalbina Benediktą Vanagą, kuris 2010 metų Lietuvos lenktynininko rinkimuose užėmė trečią vietą. Tačiau į ralį grįžta po 2 metų pertraukos. Tai buvo 2 metų tarpas, kada aš nelenktyniavau Lietuvoje šiais metais arba 2010 pabaigoje. Subaru išreiškė norą, kad mes atstovautume šitam prekiniam ženklui. Ir mes esam sudarę sutartį būtent 2011 metų Lietuvos čempionatą važiuoti su Subaru Lietuvoje. Tai bus įtempti metai, nes mes turime ir tarptautinių planų, taip kad bus daug greitų ir įdomių kilometrų šiais metais. Su tokiu automobiliu ralyje nevažiavau, tai yra naujos specifikacijos Subaru modelis, bet su Subaru aš lenktyniauju nuo 2000 turbūt kokių 2 metų. Taip kad tai yra beveik 10 metų, kada mes lenktyniavome su Subaru. Naujas startas Benediktui Vanagui su nauja mašina bus šių metų sausio 29 dieną jo paties organizuojamame Halls Winter Rally 2011. Bet kas sėdė šturmano kėdėje, lenktynininkas mums neišdavė. Taip galiu pasakyti kol kas tiek, kad tai yra naujas žmogus automobilių sporto padangė Lietuvoje. Tai yra žmogus turintis labai gerą potencialą mano galva ir aš manau, kad iki metų vidurio mes turėsime dar vieną. Gerą ir gabų šturmaną, kuris pastoviai tobulės. Galite pasakyti vyras ar mergina? Tai bus vyras. Vyras, sportiškas, nesunkus, kas yra labai svarbu. Iš tikrųjų, taip kad pavardės kol kas neskelbsiu, bet manau, kad savaitį iki ralio mes visi tą sužinosim. Greičio linija linki Benediktui Vanagui ir rekordiniam skaičiui Halls Winter Rally 2011 užsiregistravusiems lenktynininkams saugių ir gražių varžybų. Norėčiau parodyti stabilų važiavimą, stabilų ir greitą važiavimą, nes turint galvoje, kiek yra sniego Utenos regione, tai bet kuris metras nuo kelio reiškia, kad 2 valandas su kastuvėliu kasės ir tuo metu nevažiuosi. Tai žinau, kad geriausia važiuoti keliu, tą ir planuojam daryti.